Sveiki visi, su jumis vėl aš Baltadėtuvis. Žiūrėkit, ką aš turiu. Ogi, gavau siuntą, kas? Tai, tiesiog šį kartą biškį kitaip. Tai yra Mystery Box iš AliExpress. Ši Mystery Box kainavo man 25 beveik eurus. Tai yra 24 eurų ir 92 centai. Be 8 centų iki 25 eurų. Nu ką, gal atpakuokim ir pažiūrėkim, ką aš čia gavau. Nes man pačiam, tai labai smalsu. Tai gali būti koks telefonas, ausinukai, gali būti koks, pavyzdžiui, dronas toks va nedidelis. Nu ką, atpakuokim ir žiūrėkim, ką aš čia gavau. Nes man pačiam labai labai smalsu yra. Taip, ir kaip čia jį atpakavus gražiai. Kaip čia man atpakavus. O taip. Čia ir jūs matytumėt, kaip aš čia atpakuoju. Jo. Ai, va taip atpakuosim negražiai, karočiai ir viskas. Man ir pačiam labai labai smalsu, ką aš čia gavau. Opa, tu žiūrėk, ką aš gavau. Pelaidės ausinukės, kaip ten AirPods vadinasi atrodo. Nu, neblogai, neblogai toksai, va, pirmas įspūdis neblogas. Nu ką, pakuokim ir toliau žiūrim. Opa, AirPods. Tos belaidės ausinukės, kaip ten vadinasi. O, dar dėžutė, dėžutė, dėžė dėžutė. O, dar va šį čia va. Tai, veikia su telefonu, tu būtų jos protestuoti, ar jos veikia. Čia kečiausiai telefonai. A, mes pabandysim gal į kompą gal kaip mums pavyks. A, buvo. Bliamba, kažką paspaudžiu. Taip, šį čia. Nu, a kaip jas išjungti? Ai, va. O, va tokias va ausinukės. Čia yra, kaip ten vadinasi, AirPods'e berods jie vadinasi. O, va tokias va ausinukai. O. Nu ką, pabandykime jūs, pabandysim. Kažkas veikia. Tuoj paimsim telefoną vienu žodžiu. Čia kažkiausiai per Bluetooth'ą veikia, net nežino, kaip iš tikrųjų ir veikia jie normaliai. Taip, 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 taip. Internetas įjungtas, tuo žiūrėsim. Bluetooth, va čia va Bluetooth turbūt, įjungti Bluetooth'ą. Palauk, čia, ne čia. Va, AirPods'e vadinasi, nu va, pasijungiam. Sėti. Gerai, pažiūrėjom ar veikia ar ne. Tam aš jums duočiau ir jums paklausyti, bet aš nežinau kaip čia tai padaryti. Taip, kad pabandysiu aš įvertinti 10 balį sistemai, garso kokybę. Taip, einam į YouTube, kokį gabalą paleisim. Nu, pavyzdžiui, kad ir pen kokį ten. Kokį čia, va, Šustausko su gimtadieniu, pavyzdžiui. Arba neveikia. Aš netai padadėjau. Tik vienas pusė veikia? Vienas veikia, o kitas ne. O, vienas laik. Vo, paklausykit, kur čia tas mikrofonas, nežinau, girdisi, nesigirdi. Veikia, vienu žodžiu, viskas ko baikiausiai veikia, tai va. Nu, kokybę aš vertinčiau, nu kokiu. Aštuonit, nu aš tiksliai net negaliu daug vertinti, nes nesu nelabai daug to ausinių turės. Nu, šitas ausinis va pakankamai tokios neblogas, vat. Ar jos vertos tų 25 eurų, tak, ką žinau, galbūt. Galbūt ir vertos, nes viena neblogas, toks, tak, patirtis tokia visai nebloga palyginus visai. Taip, kaip čia išjungus dabar. Taip, kaip čia išjungt. Kur čia išjungt? Kažkur buvo. Ai, buvo. Visai neblogai, šiaip žinokit.
Man gal ir visai nieko, visai ir patiko toks pirkinukas. Tai va. Tai va, jeigu patiko šis video, būtinai paspauskit laiką, subscribe'us, mes iš Baltų Lietuvų, sveiki dar kartą.